Kai kompiuteris sugenda, savo biure paprastai sutinkate juos. Klaviatūros negailintis pianistas. Iš kairės mušeika, dešiniau sėdi užkalbėtojas. Kitame kabinete perkrovėjas. O arčiausiai kavos aparato įsitaisiusi atidėliotoja. Sutiksite juos retai, jei leisite biuro įrangos priežiūrą pasirūpinti mums, Telia specialistams. Daugiau nei 80% kompiuterių sutrikimų pašaliname nuotoliniu būdu per 2 valandas. Dėl kasdien atliekamų profilaktikos veiksmų padedame jūsų kompiuteriui dirbti patikimai, todėl darbuotojai išvengia rūpesčių ateityje. Operatyviai pasirūpiname jūsų pageidavimais, sukonfigūruojame paštą, įdiegiame jūsų darbui reikalingas programas, atsakome į visus rūpimus klausimus. Ištikus nuotoliniu būdu neįveikiamai bėdai, į biurą atvykstame ne vėliau kaip per 4 valandas, o kritiniu atveju suteikiame pakaitinį kompiuterį. Į paslaugą įskaičiavome ir antivirusinę programą. Be to, kartu su kompiuterio priežiūra bus pasirūpinta ir jūsų spausdintuvu. Užsisakyti galite telefonu 1816 arba kreipkitės į Telia vadybininką. Telia.